Netoli Vilniaus važiuojant Ukmergės plentu įsikūręs šunų viešbutis Šunų kaimas. Jau be maž 2 metus šis specialiai keturkojams įrengtas modernus kompleksas priima ir trumpam, ir ilgesniam laikui šunis, o jie yra pageidavimų ir kates. Viešbutyje įvairių veislių keturkojai talpinami kelių dydžių voljeruose, priklausomai nuo šuns dydžio ir šeimininkų pageidavimų. Vieni voljerai iškloti plytelėmis, kiti linoleumu. Ši danga gal geriau tinka kambariniams lepūnams. Visi voljerai yra šildomi. Šildymo sistema sumontuota grindyse, oro temperatūra reguliuojama. Vienu metu viešbutyje gali savo šeimininkų laukti 30 šunų. Šunys šeriami arba šeimininkų ėdalu, arba čia esančių. Aptariama ir šuns dienotvarkė vedžiojimas. Pageidaujantiems jo augintinis išmaudomas, sušukuojamas, prireikus suteikiamos veterinaro paslaugos. Didelis šio viešbučio privalumas – erdvios aptvertos teritorijos, kur šuo gali į valias išsilakstyti, o juk to reikia beveik visų veislių šunims. Keturkojai viešbučio klientai niekada nepaliekami be priežiūros, o jei šeimininkai nori, jie gali matyti savo numylėtinio nuotraukas socialinėme tinklapyje Facebook viešbučio puslapyje. Dar vienas patogumas – jūsų šuo gali būti paimtas ir parvežtas atgal. Pažymėtina, kad kainos už viešnagę viešbutyje labai prieinamos, taikomos nuolaidos. Pasinaudokite Šunų kaimo šeimininkų paslaugomis ir jūsų atostogos bus ramios, o komandiruotė ar išvyka turininga ir be rūpesčių.